Visų pirma, norėčiau padėkoti mūsų šiandienos rėmėjai Car Vertical. Tai internetinė svetainė, kur galite pasitikrinti prieš perkant automobilį pagal VIN kodą, kokia jo yra istorija, ar buvo daužtas ar nebuvo daužtas, kiek pravažiavus vidar nebuvo sukta. Tai labai kilnaus tikslo puslapukas. Šiaip ir ką pastebėjau, tai sparčiai tobulėjantis reikalas ir to labiau, kad dabar visus duomenys įtraukite ten iš 12, man atrodo, jau 12 šalių. Ir vis ten auga viskas ten, vis daugiau iš kur paima tų menų ir vis daugiau informacijos mes matom apie tas mašinas, kad tai kur, iš kur jinai būtų. Na ir turime čia tokių porą pavyzdukų. Tiesiog atsitiktinai variau per skelbimus ir žiūrėjau pagal VIN kodus. Tai turime čia tokią Ford Puma. Vienu žodžiu, šiaip skelbime viskas kaip ir tvarkoja, bet čia matom, kad va, kažkada buvo istorija, jinai daužta vieną kartą, antrą kartą, trečią kartą. Na čia aišku matosi, kiek kada rida čia varyta ir taip toliau, visos čia tos informacijos ar nevokta. Kilometražas kaip kitų ir čia dar tokios visokios papildomos informacijos naudingos. Na ir pavyzdžiui, kai žinome, kad nebuvo buvo daužta, tai vėlgi gal mes labai norim nedaužtaus mašinos visiškai, o čia ne jau buvo daužta. Aišku, gal nestipriai daužta, tai esmė, kad čia atrašo dar kur buvo. Kai žinom, kur žiūrėti, tai žymiai lengviau pamatyti defektus. Toliau čia turim tokį Lexusiuką dar. Čia viską va tvarkingas, supranti, parduodamas, viskas fainai. Ir atsivertėm pagal VIN kodą istoriją, taigi vėlgi turime ką. Turime istorijoje, kad čia jinai kažkada buvo, nu bent jau pagal tą aprašymą, tai panašu, kad nurašyta, bet nu, nereiškia, kad čia iš jos laužas jau buvo, tiesiog kai kuriuose šalyse labai greit nurašo. Esmė tame, kad nurašė ne šiaip savo, dėl to, kad buvo daužta. O čia atmatom, kaip jinai atrodė. O dar va, žiūrėkite, Lietuvoj, vienas įvykis. Čia dar rida. Šiuo atveju tai čia greičiausiai tas, kas suvedinėjo, biškį klaidą padarė, bet iškart sistema rodo, kad bus, kad nelogiška rida žodžiu. Taigi prieš perkant mašiną, manau, tikrai verta čia pasitikrint. Dar su nuorodo video aprašyme 20% nuolaidą mums pritaikys. Ir tuo pačiu parodysim šiek tiek meilės mūsų rėmėjui. Įsimetėm tą reduktorių, viskas tvarkoja, užimų nėra tų, čia tik tai dėžės lengvas toksai dabar girdisi. A, ir dar vairo stiprintos siurblys irgi, nes stebuklas kažkoks tai kada reiks pasikeist. Ir vienas žodžiu dabar sudėgimu. Sudėgimu yra biški reikalas toks, kad kaip ir buvo turbūt aišku, kad reikia jį pavėlinti. Nes dabar mūsų suspaudimo laipsnis yra maždaug 11,7, o originaliai 8,8. Tai stipriai padidėjęs, aišku, oktaninis skaičius irgi stipriai padidėjęs, kur rodėjim 8 vietoj 9 antro.
Bet vis tiek, žodžiu, esmė, kad reikia pavėlinti, nes čia šiaip daugokai gaunasi. Šiaip... Nu, kai matote, iki 40 dar biški kartais virš. Apie 40, esmė, kad šiaip, kai duodam dugną gazo, tai apie 40 šiaip gal mažiau biški ten pakrenta. O 40 pankstintas degimas tokiam suspaudimo laipsniu ir su šitu kūru, ta prasme, dėjimo 8, tai yra per ankstyvas, sakyčiau. Tai žodžiu, reikia sugalvoti būdą, kaip jį pavėlint. Vienas būdas, aišku, yra dėti programuojamą kompą, bet programuojamas kompas, žodžiu, vien dėl tokio dalyko. Nu, žodžiu, iš esmės jau reiktų dėti. Ir tada, žodžiu, viskas geriausiai susireguliuotų mišiniai dar to labiau, bet šiaip mišiniai viskas gerai. Pagal tą mano matuoklį, jisai kuo puikiausiai, žodžiu, viską, kai duodam dugną, jisai rodo, žodžiu, į žalę, kai ramiai važiuojam, tai rodo. Ir ten, žodžiu, kaip, nu, esmė, kai starleto viskas normaliai irgi. Na, tai pasikalbėjom su tokiu čipuotoju, žodžiu, taip sakant, tas, kuris mums atgaivino mūsų tą kompą programuojamą. Ten, žodžiu, dėl to degimo kompo, tai esmė, kad tokio suspaudimo laipsnio, koks dabar yra pas mūsų variklyje, tai yra saugu. Tarp 20 ir 25, nu tiksliau, nu esmė, kad 25 jau kaip ir maksimum jau čia, kad saugiai važiuot ir reikia dar žiūrėti, ar tikrai nedetinuoja. Taip, kad dabar, kai 40 yra, tai tikrai turėtų detinuoti ir man nepasigirdo tas detinuojami greičiausiai. Tai vienu žodžiu, tikėkime, jis nepagadino mes mūsų variklio. Lengvai pralėkime aš čia su juo, pro miestą, toksai pralėkimas, jis jau ramiai važiavo, nes čia su to degimu esmė yra problema, tai... Ten, kaip matė, tą motą padariau, tiesiog tą alkūninio daviklį perkeliau aukščiau. Jisai turi būti, vat, toj vietoj, o aš jį perkeliau aukščiau, kaip matot, nu, žodžiu. Tai gavosi, kad visas degimas pasivėlino, laisvų yra per vėlyvas stipriai. Ir, vienu žodžiu, o šiaip važiuojant, nu, bent jau nedetonuoja, bet esmė, kad, žodžiu, čia toks realiai buvo vienas pravažiavimas, pažiūrėti, ar šiaip visa kita gerai, nes jau užknizuo čia dėl vieną kažkokią smulkmeną ten storkai, dėl ko negaliu važiuoti ir toliau kita išlenda. Nu, tai žodžiu, panašu, kad su tuo degimu išsisprendus viskas bus okei, nes šiaip viskas atrodo normaliai važiuoja, susipranti, jokių problemėlių liktai nelenda. Tai, aišku, viduje ten reikia dar biškį dasirinkti, nes yra. Tie, va, žodžiu, tos skylės ten, nu, po kojom čia, kur yra tom kolonėlėm plasmasijos, tai jau per jas ten labai girdisi visi garsai, nes, nu, realiai visa kita yra uždengta. Saloniukas, tai taip, kai čia viskas išsėmė, nu, tiksliau nusėmė čia tie pamušalai, tai kažkaip labai man čia jau gražiai atrodo viskas. Jo, žodžiu, spalvelį kažkaip vienu momentu atrodė gal biškį periškį, bet esmė, kad jo, kai čia dabar nusardė, tai tiksliau nusėmė tas šūdas, tai viskas dabar čia labai, sakyčiau, gražu. Ir maždaug tokios spalvos realiai ir yra realybėje taip, kaip jūs dabar matot. O šiaip, tai ką, pasivimas salono, tai viskas, žodžiu, šiaip tvarkingai, nelabai turiu prie ko prisiknis čia. Nu, žodžiu, kaip sakė, taip ir padarė, viskas tvarkingai, gražiai, smagiai. Dar grybauja mano tas lygio daviklis. Vienu žodžiu, reiks kitur įgaut, nu kitą įgaut naują, nes jisai, nu, grybauja, žodžiu, esmė, kad lemputį blankiai dega šiek tiek vos, tai reiškia, kad kažkokį kontaktą jisai vis tiek daro, nors ir nėra susijungęs, bet kažkokį daro. Nežinau, kodėl, nu, karščiau čia, ar kaip čia gaunasi, kad jisai pradeda ten, žodžiu, ir esmė, kad ten, kai LED lemputė yra, kuriais rovės labai nedaug reikia, tai jinai biški ir žiba. Tai, žodžiu, iš pradžių galvoju, kad trūksta antifrizo, pažiūriu, kad čia viskas normaliai. Gal netyčia naują reikti pažiūrėti, kiek kainuoja krastoj, arba šiaip gal yra. Dar nusipirkau tokią fainą plasmasę, čia kur užsidengia, taip sakant, tie laidai. Bet čia, kadangi šitas saugiklinėje stovi, tai man tą plasmasę reiktų supjaustyti, nu, tai aš čia kaip ir jau galvojau taip, kad jau reiks ir daryti. Bet čia toliau šitie laidai paskui kažkaip netaip čia eina, nežinau, kas čia netaip, bet netaip, žodžiu, nes čia irgi netinka niekas. Tai, žodžiu, galbūt, kad aš juos nedėsiu, nes čia, nu, tragiško jokio vaizdo tikrai nėra. Pasitikrinom dar degimą, ten, žodžiu, nu, ta prasme, kadangi reguliuojam šitą žvaigždutį, aš atitaikiau, surenkant variklį viską. Ir pasitikrinau dabar, ar viskas gerai atitaikyta, tai pažiūrėjau, taip kaip pastačiau, taip ir stovi ledas, tai žodžiu, labai smagiai ten, kaip pasižymėjau ant velinėlio, tai nereikėjo nieko čia ardyti, kamštie atsisukus matosi tie mano taškiukai. Apačia ten su tuo indikatorium pažiūrėjau, čia įsukęs į žvakę,
Panašu, kad prie diržų degimo nereiks lyst, nu, ta prasme, degimo, kas turiu galvoj, veleno su velinėliu, o kad, vat, būtent kibiršties uždegimo, tą žodžiu laiką, tai, vat, reiks padaryti. Ir tikėkimės, kad pavyks, nes vienas žmogus, žodžiu, kur tos kompais užsiema, tai sakė šito neima jisai, žodžiu, neužsiema ir, žodžiu. Tai dabar lieka variantas, tas dujininkų reikalas, tokia kažkokia dėžutė. Bandysim su to kitą savaitę jungtis, spręstis, kažkaip tai kažką bandyti. Nu, vienas žodžiu, vis dar tikėkimės, kad čia pavyks viskas man be kompo to programuojamo. Buvom plovykloje dar, žodžiu, nusiplovėm čia mes jį. Aišku, čia reik dar pavalyti ten tas kitas vietas, kur kur žodžiu ML užbėgė, nes čia jau belia kiek yra visur. Čia vienu vat, patepliojimai tokiu vat, su rankom reiks irgi tokius pavalyti, nes jie tiesiog neatsiprausė. Čia irgi vat, nu, žodžiu, tokius visos vietos, paskui čia tuos apačius. Irgi, aišku, su nefrasu, nes ML čia tu užbėgė. Atrodo kaip rūdeliai kokia, bet čia ne, ML'as yra, kaip mes visi žinom. Vienu žodžiu, viską reiks taip praeiti. Langai. Įsivenė, o čia atsiplovė. Iš vidaus va tik reiks pavalyti, nes atspaudų krūvą. Bet jo, žodžiu, žymiai švaresni mes, kad galėsim su skudarėliu dabar jau pralėkti, nes, aišku, kai nešvarus buvo, tai nelabai norėjusi lakstyti. Tai, žodžiu, jo, įvarom į vidų ir... Jo, nu ką, nežinau, gražu žiūrėti į saloną, tik ten, aišku, makleva dar nesutvarkyta. Gražu žiūrėti į priekį. Tai reiks kažkada slenkstukus dar sudėti. Ir galbūt gale difuzorių. Nu, bent jau slenkstukus, tai tikrai reikės. Ratus kol kas tai paliksim šitus, tik tai, kad greičiausiai reiks perdažyti kokią nors tvarkingesnę spalvą. Šiaip šitus ratus palieku už tai, kad realiai turiu padangas ir ratus jau, tėlas reikalas. Nereikia man pirkti nei padangų, nei ratų kitų. O ten tie, kur yra to laikmečio populiariausi, ten žodžiu, kur visi deda ir žodžiu, ten visiems patinka. Tai tie krūva pinigų kainuoja, kadangi visi deda ir visiems patinka. Šiaip man šitie ratai, nežinau, nėra tikrai kažkokia tragedija. Čia spalva tik tai tokia, biškį kažką bandau pasakyti, bet sakau, spalva reiks padaryti normaliai kažką, tai dar neapsisprendžiau, bet tokia paprasta sidabrinė bus, arba ne, juodos tai nelabai aš noriu, nes juodos taip per daug, kad paskui nesimatystų. Žodžiu, juodi ratlenkiai man nelabai patinka už tai, kad jie taip gaunasi kaip skardos praktiškai. Nu, neišsiskiria tiesiog tie ratlankiai gaunasi, vat kaip čia pavyzdukas. Turim dar ką veikti, čia mes normaliai, taip sakant, visokių šudnį kiukų. Bet nieko, viskas atrodo sprendžiasi. Didžiausia problema tai su tuo degimu. Ir va, kaip matot tą lemputį, mano kažkodėl tai jinai vat užsidega, kaip sakiau. Šiaip, aišku, kai užtrumpinus kontaktą, jinai žymiai ryškiau degtų, nu, turėtų degti. Nu, vienas žodžiu, kažkas su jie ten nelabai. Tai reiks kažką su tuo daryti. Bet su tuo tai čia realiai yra smulkmena. Kažką sumastysim tikrai. Tai išsiėmėme tą lygio daviklį mano modifikuotą. Reiks žodžiu pažiūrėti, kas čia dabar jam netinka. Užsisakėm beje naują, pasirodo yra jų ten pakankamai nebrangiai, apie ten 10 eurų. Esmė dar, kad šitą ausikį vieną man nulūžo, aš ją buvau, nu, netyčia, nu, esmė, kad, nu, nuo gyvenimo tas plastikas sukeitėjęs ir šitą, nu, man sulūžo, tai aš jau buvau suklijavęs, bet neatlaikė žodžius. Tai esmė, nu, bet vis tiek problema ne čia buvo, o kažkodėl tai jisai, vat, turėtų tokio stadijoje, vat dabar jisai nieko neturėti jokio trumpo sujungimo, o dabar čia kažkas tai turėtų būti, nes dabar nerodo nieko. Dabar atrodytų, kad viskas gerai, bet kažkodėl negerai. Žiūrim, ką čia tas sakytų mums. Reikia čia gal išsitraukti tą visą gaidžiuką. O, vaikeli, čia vandens yra. Ha, tai kur tau čia netrumpins? Gerai. Tai kitas dabar klausimas, pro kur pateko vanduo blėti. Nes čia turėjo būti sandaru, nebent čia nebuvo sandaru. Bet tada čia dar yra šaibukė, tiksliau mandžetukas, tai čia irgi sandaru. Tai tada turi būti kažkur, tai čia nesandaru, korpusas įtrūkęs. Šitą išsausinsim ir į tą naują įkišim tiesiog, nes šitas mano modifikuotas, kaip atsimenat ar neatsimenat. Ir reiktų man tą naują vėl modifikuoti, tai kad nereiktų jo modifikuoti, tai šitą tiesiog šerdį mes įdėsim naują. Aišku, jeigu tiks, bet aš tikiuosi, kad tai patardysis kaip ir originalas. Tai visgi nieko gero, nes mūsų šitas reikaliukas pagedo. Nežinau, ar čia jį matot, bet jame yra vandens žodžių, burbuliukai visokie.
Mes mėtame, kad jo, aš iš pradžių galvojau, gal čia tas skystis kažkoks specialus, tiesiog, kad nu, būtų ten viskas tvarkoje, bet čia greičiausiai nuo korozijos prasigraužė ir dabar nėra sandaro, taip jau ir gausi, kad dar tos skysčių gavau į save jisai. Vienu žodžiu, jisai pagedo. Na ir dar įsitikinimai. Tai duosime šitam gaidžiukui 12 voltų ir jeigu ten, taip sakant, būtų dėl to skysčio čia visi negerumai, tai tada ten turėtų matytis, kaip kažkas verda tarp tų kontakčiukų. Kažkas vyksta, man atrodo. Tai va, tai turim naują, kuris veikia taip kaip originaliai, kad kai nukrenta, tai nėra grandinės, kai pakyla, yra grandinė. Man reikia atvirkščiai padaryti, kaip ir ana. Tai kad atvirkščiai būtų, kad jisai būtų prašliaužęs, taip, nu žodžiu, šitą reikia pailginti, kaip ir ana kartą tiesiog padarysim. Nu, vat ir perdarim, tiesiog perkelim čia per tuos lietavimo taškus, paslinkom į priekį, kad pailgėtų. Viskas, supranti, įsideda ir veikia tvarkingai. Kol pakilus, tiksliau, viskas nieko nėra, kai nusileidžia, yra. Tai žodžiu, dėsim atgal. Čia dar šaibukę uždėjau, kad per daug nenusileistų. Paėmiau dar naują tepalo kamštį, čia žodžiu, irgi keli eurai, čia neoriginalus yra ir jo, žodžiu, šiaip palikčiau tą, ten bemvo ženkliukas, viską fainai, bet jisai blemba, nu aišku, galima jį ten padaryti, kad viskas būtų gerai, prasmė, kad nu taip nestebuklingai buvau paruošęs ir lupasi dažai labai greitai, tai gal reiks kažką tai perdažyti, kada normaliai kažkaip tai pabandyti. Taigi, kuris ryšis atspėt, ką mes čia per nesąmonės išdarinėjom? Šiaip nėra čia ko slėpti. Tiesiog čia yra mūsų E30 čipas, kuriame yra visi mapai, taip sakant, kokį degimą ankstyvą vėlyvą daryti, kiek kuro paduoti ir visus kitus reikalus, kur valdo variklio kompas, visi reikalai yra šitam čipe. Tai mes jį nusiskaitėm. Čia aš neturiu to skaitytuvo, tai žodžiu, užsisakiau dar dabar nespėjau ateit, bet pas kitą žmogų nusiskaičiau, į flešiuką įsimečiau, jis dar mane apšvietė, nes aš čia tam tuose programavimuose, tai kosminiai reikalai man yra visiški ir aš niekad nebūčiau apsiėmęs, bet kad problema, kad niekas kitas irgi nenori apsiimti, tie visi baisiausi čipuotojai, programuotojai, nieks neapsiima, nes čia daug darbo, čia, nu taip, daug darbo, bet, nu, žodžiu, užknisa. Esmė, kad turiu daryti tai, ko aš nedarau ir kas mane užknisa. Tai žodžiu, gvildenu, po biškį atkasu, kaip čia kas, aišku, labai padėjo tas žmogus dar man. Tai žodžiu, nusiskaitėm tą čipą, jisai dar dabar mūsų kompe yra. Čia vat yra jau mapas, būtent degimo kampo. Čia yra, žodžiu, skirtingai jie išdėstyti. Degimo, kai yra laisvų apsukų, uždaryta sklendė droselinė. Čia, kai yra biškį duota gazų iki beveik dugno, taip sakant, ta visa amplitudė. Čia šitas nežinau dar tiesą sakant, jeigu kas žino, tai patikslinkit, kas čia yra. Ir ši čia yra, kai pilnai gazo numynė. Nu, tai reiškia, žodžiu, kai laisvų dirba, tai tokia lentelė tiesiog pagal apsukas, koks degimo kampas būna. Ir ši čia nėra degimo kampas, čia yra tiesiog kodinis toksai skaičiai kodiniai, kuriuos turi dešifruoti, kad suprastum, kokie laipsniai. Tai čia yra, žodžiu, dar pasirinkimas, kad galėtum dešifruoti orientaciškai, nu, galbūt ir tiksliai, nežinau tiksliai, bet šitas vat labiausiai panašiausiai padaro. Tokie vat reikaliukai čia paskui, jeigu mes einam kur biškį, nu taip sakai, biškį gazo davus iki beveik dugno, tai čia yra biškį gazo davus. Čia vat yra jau ne dugnas, bet beveik dugnas. Nes ant dugno vėl kitas mapas pereina. Tai čia beveik dugnas, tai reiškia, nu čia mūsų gazo spaudimas. O čia yra apsukos, tai taip sakant, jeigu mes užspaudžiam pusę gazo ir apsukus po biškį kyla, tai va taip mums ir keičiasi degimo kampas. Čia vėlgi, aišku, tie skaičiai netokie, sudarom tokius, tai reiškia, vat, pusę gazo nuspaudus turėtų būti, čia va tokom apsukom 36 tas degimo kampas ir taip toliau, va taip keičiasi, jeigu tiek pat laikom daugiau duodam gazo, tai šitaip, žodžiu, ir tada kyla arba leidžiasi, nu čia žodžiu, priklausomai nuo kokios apsukos ir kiek mes gazo paspaudę. Taip pat paskui, aišku, čia yra ir jau pilno gazo, tai vėlgi pilnas gazas, tai vienoje vietoje gazas stovi, tai štai nėra čia į šonus, tik tai apsukom, pilną gazą nuspaudžiam ir degimo kampas, va toksai jau būna. Iš esmės tai, nu tiksliau taip keičiasi. Iš esmės tai jisai
toks atrodo gamykliškas, net vietom kaip ir nelogiškas, bet aišku, gamintojas, kai darė, tai turėjo padaryti normaliai. Ir šiaip įmanoma, kad jis taip gali būti toksai. Bet jo, žodžiu, įdomus reikaliukas, nes jisai gaunasi, čia gal aiškiau, jisai gaunasi, kad tarkim, numinam dugną, tada jisai, žodžiu, degimo kampas ankstėja, tada biškį pavėlėja, tada vėl palankstėja, tada vėl pavėlėja, vėl ankstėja ir jau pačiam gale tik tai pavėlėja. Toksai kažkaip atrodo biškį lempa, bet šiaip manau, kad vis tiek gamintojas dėl kažkokios priežasties tai padarė, gal tarkim, gal kad gale nebūtų taip, kad gazą numinam dugną ir būtų, kad vienoje vietoje atrodo traukia, paskui trauka sumažėja, jisai degimą pavėlino kažkuriuo metu ten, kur šiaip variklis geriau traukia, kad nebūtų to tokio kažkokio neaiškaus traukos skirtumo. Galbūt, aš taip įtariu šiaip. Arba šiaip jie tingėjo ir kompus turėjo, aišku, medinius ten tuos žodžių, kaip ar čia ten dar kokio dydžio ir gal ten jiem buvo per sudėtinga, aišku, čia praėjo daug metų, kad va čia šitą aš atsidariau reikalą. Ir tai jau šita programa sena šiaip. Nu, nesvarbu. Tai žodžiu, mes pamodinom tuos mapus ir dabar aš tik tai išsikepsiu čipą, nu, taip sakant, pirmiausia, įkepsiu tą failą, įsikelsiu į flešiuką ir vešiu, kad įkeptų į... Ne, šitą čipą originalų paliksim, įkepsim į kitą čipą, aš ten užsisakiau žodžiu. Ir tada įsidėsim į mašiną, žiūrėsim, ar mum teisingus, ta prasme, ar teisingai mes išsivertėm tuos visus skaičius. Čia, vat, aš esu jau pakoregavęs žodžiu, tai kaip mes padarysim, tiesiog čia korekcija mano. Testiniam šitam reikalui. Tai žodžiu, aš žiūrėsiu su stroboskopu, ar čia skaičiai teisingi ar ne pagal šitą, nu, taip sakant, pasirinkus. Beje, per šitą programą vėlgi neišeina tai padaryti, čia tik tai va tuos visus korekcijas pasižiūrėti ir kur yra mapas randasi, taip sakant, mapo adresas susirast lengviau tai per jį, nebent ten per kitą. Nu, žodžiu, esmė, kad per šitą programą neišeina iškept čipo failų to būtent bin formatu. Tai va tas užkniso biškį ir jo. Tai va, tai čia mes turim tuos visus, kur visam čipo faile atradau mapus ir yra mapo adresai, tai pagal šitus adresus mes susiradom per kitą programą tuos adresus, kur yra tie mapai. Tai va, čia yra mano visas čipas, galit pažiūrėti, kaip labai fainai jis atrodo ir tarp jo reikia surast mapus, kuriuose yra paslėpti tie visi parametrai. Tai vienu žodžiu, čia yra dešifravę, čia irgi žmogelis man surūšiavo, aš dar biškį susivedžiau. Tiksliau duomenis, kaip pavyzdžiui, čia va mapas yra, reiškia, kibirkšties, kai yra, nu, taip sakant, nuo biškį paspausto gazo iki beveik dugno, taip sakant, part, nu, žodžiu, nepilnai ir nelaisvų. Tai yra, va, čia viršuje yra grafikas tas pats, čia kaip ten rodžiau, tik tai, kad čia biškį, nu, jisai ištemptas į viršų, tai štai grubesnis atrodo. Čia apačioje matosi, kur mano koreguotas tas pats, kaip rodžiau, kad pakoregavau. Čia, nu, čia va tie patys skaičiukai, kur ten buvo, ir čia va pasikeičiau tuos rodmenis, nes čia būna šiaip beveik kokie skaičiai, random skaičiai, nu, tipo, čipo skaičiai kodavimo, čia nebūna apsukos, tiksliau nebūna čia load ir nebūna RPM, turi pats susikoreguoti, kad čia būtų panašų skaičiai į tą, ką, nu, į realybę, nes čia gali taip pakoreguoti, kad čia beveik kas būtų. Tai žodžiu, jo, susivedėm į šitą programą visus duomenis, kurių reikia, kuriuos mes čia koreguosim, viską čia laisvų, nelaisvų. Kuro aš vis nekoregavom kol kas. Reikia, žodžiu, pakoreguot. Įkepti į naują čipą, tą, žodžiu, šitą mapą visą, nu, tipo visą programą. Tada įdėti čipą į mašiną, tada užsikuri. Viską pažiūri, nu, tiksliau, stebi tiesiog ar gerai, ar negerai, pagal ten lambda zondą, pagal detonuoja, nedetonuoja, kokiom sukom, kaip ten kas. Pasižiūri, susirašai į sąsiuvinį, kaip čia ką reiktų pakoreguoti, tada vėl išimi čipą į kompą, nuskaitai į kompą duomenis, tada vėl per šitos kodyną, programyną bandai pakoreguoti. Tada pakoreguoji, įdedi vėl įkepi, vėl dedi čipą į mašiną ir vėl žiūri, kas ten gero gavosi. Tai žodžiu, va toks labai fainas procesas. Ir ką aš galiu garantuoti, kad tikrai nespėsiu pasidaryti čia patenkinamą variantą iki to, kai važiuosim į Vokietiją. Tai varysim su Starletu. Bet nieko, kaip sakiau, kitais metais, jeigu viskas tvarkoj, tai kitais metais varysim su E30 ir jūs galėsit prisijungti. Nu, o dabar, žodžiu, tai čia va taip vat. Va taip vat linksminamės. Realiai va taip ir vyksta tie visi čipavimai. Nu, bent jau prieš 10 metų tai vyko. Čia šiais laikais biškai paprasčiau jau, manau. Čia dar per šitą programą ributuvas yra, bet...
nežinau, kur jisai yra per šitą programą, nes biškai nerodo. Na, žodžiu, reiks gal susirasti, jeigu rasiu, kur tas yra failas, kaip jį pakoreguoti, kaip ten ką. Tai bus labai gerai, jeigu nerasiu, tai bus nelabai faina. Nes norėčiau sumažinti ribotumą, nes čia buvo padarytas beveik iki 7000 apsisukimų, kas yra tam būtent mano varikliui šiek tiek nelabai sveika. Beje, šitie čipai, pasirodo, jisai yra tokiu būdu, pavyzdžiui, jeigu tu nori ištrinti iš jo visą atmintį, nes prieš įrašant kitą, ten žodžiu, tą visą reikalą programą, tu turi jį ištrinti. Ir būtent šitas čipas išsitrina ultravioletinių spindulių pagalba, tai taip sakant, švieti į šitą akutę ultravioletinius spindulius, nu, nuo saulės sunkiai ten aišku gaunasi, bet būtent intensyvius ten tą lempą, tarkim, arba yra specialios tokios dėžutės, kur viduje lempa yra, žodžiu, ten kokia 10 minučių kažkas, nu taip, pašviečia ir jisai išsitrina. Nu, tas pats, kaip mes įkištumėm flešiuką, ištrintumėm iš flešiuko viską, tai čia praktiškai finalas toks gaunasi, pašvietus ultravioletinius spindulius. Tai, žodžiu, gerai, bent kad šitai čipai yra papigiai, ten, žodžiu, apie euras kainuoja, dar ten pigiau, žiūrint kokį, va šitai būtent tai mažiau euras. Kitas yra, kur, žodžiu, šitas čipas vadinasi EPROM, nu, EPROM. Žodžiu, erasable ten, programmable chip, lelele. O yra dar naujesnis biškį atmaina šito čipu, tai EEPROM. Tai yra Electri Erasable, tai reiškia elektroniškai tu jį ištrini, nereikia spiginti į lemputę. Tą čipą turėčiau kitą savaitę gaut. Vien žodžiu, užsiknisimas, žaidimas, kol kas visai įdomu, kai dar ypač atkirtau šitą suknistą programą, nes jinai mane užknisa. WinOSL, nu čia žodžiu, grynas kosmosas, ta prasme, aišku, kai nemoki, nu, nuo nulio, ta prasme, pradedi, nes logiškai, kad kažkas veiktų normaliai, tai čia jo nelabai, pavyzdžiui, šiaip, nu ką, jeigu norit išsaugot projektą, jūs, tai ką, jūs spaudžiat save, ten, tarkim, noriu išsaugot projektą, bet nenoriu šito sugadint, noriu ir pasilikti šito kopiją, save as reiktų spausti, ne, nu čia nėra tokio, kodėl nėra, nežinau, reikia kažkaip mokėti kitaip išsaugoti. Tai vienu žodžiu tokio vat įdomybės visokos čia kosmosai, bet šiek tiek jau pradžią atkirtau, aš savim labai labai patenkintas. Ir jeigu kam nors kažką panašaus reiktų daryti, tai žinokit, neprašykit, neklauskit nieko, nes čia nu, vienu žodžiu, jeigu norit patys ir ten grybaukit, nes čia užsiknisimas, čia yra nesąmonė. Ir kaip visi sako, kas užsiima su tais kompais ir panašiai, tik programuojama kompa ir ramu. Na, aišku, įdėsi, turėsi suprogramuoti, bet viskas ten paprasta. O čia užsiknisimas. Turime dar vieną žaisliuką savo kieme. Tai yra čia žodžiu vadinama keuliukas, pigibekas. Esmė tame, kad jisai nėra programuojamas kompas, bet jisai daro tą funkciją, kad jisai, tarkim, nu, šiuo atveju alkūninio veleno signalas eina į jį ir tada iš jo eina į variklio kompą. Taip ir šitą kompą gali paprogramuoti taip, kad jisai pameluotų variklio kompui, kad signalas atėjo anksčiau arba atėjo vėliau. Tai taip sakant, jisai tada ir automatiškai degimo kampą paankstina arba pavėlina. Jisai taip sakant, nu, apgavikas, žodžiu, kiaulį. Kiaulišką reikalą atlieka, bet finale visai kartais gerai būna. Tas pats ten ir su purkštukais, tai tarkim, nu šiuo atveju vėlgi AFM, to Airflow Meter, žodžiu, tas senoviniai srauto matuokliai, tai to signalas eina į šitą ir iš šito eina į variklio kompą, nes, nu šiaip tiesiai turėjai, ta prasme, į variklio kompą. Tai vėlgi šitas pameluoja, kad ateina daugiau oro arba ateina mažiau oro ir taip jisai pakoreguoja mišinį. Tai šitas dalykas, žodžiu, iš tikrųjų aš taip, nu, pergalvojau, kad bus puikus pagalbininkas programuojant man tą čipą, nes aš vis tiek jį dar, nu, planuoju suprogramuoti ir kad tik su juo važiuoti be šito. Bet dabar, žodžiu, ta prasme, nu, tiesiog nukirpti ant tuos laidus kelis, o ten, čia bus, žodžiu, vieni, aišku, maitinimas šitam, kiti, ten tas srauto matuoklis, įėjimas ir išėjimas, toliau alkūninio padėties daviklio įėjimas, išėjimas. Ir dar paimsim lambda zondo signalą į šitą kompuką, kad galėtumėm per kompą stebėti, kaip pavyzdžiui, nu, kokiu būtent, kiek buvo gazo nuspausta, koks buvo kurio mišinys. Ta prasme, kiek bus matysis, kiek buvo gazo nuspausta, kokios apsukos.
degimo kampui, nu tai irgi ten, ta prasme, ties kur detonuoja, ten aišku reiks jau pačiam pagrindė žiūrėti. Taigi šitas, eis žodžiu, kaip sakiau, iš mašinos ir kai pajungsim šitą, tai, nu, tai šitas veiks, ta prasme, jisai modifikuos tuos signalus ir meluos kompui, kad yra signalai tokie, o ne tokie. O jeigu mes šitą ištrauksim ir įkišim šitą, tai tada gausis, kad kaip originalinės, tiesiog kaip įeis per šitus laidus ten ir grįš į kompą ir, nu, ta prasme, nereiks karpyti laidų, kad susigražintų originalų. Tai va, pykšti ir viskas. O jeigu kažkada vėl ten ir kažką reiks pasikoreguoti, vėl šitą įsikišim, pakoreguosim. Dar sakiau, reiks padaryti, nukirpti, kur į variklių kompą ateina lambda zondo laidas, kad galėčiau, ta prasme, aš jį kada noriu atjungti, nu, taip sakant, kai tu jį atjungi, tada bazinių režimų nieko nekoreguoja ir mes matom, ką tiksliai reikia koreguoti. Nes jeigu pajungsim, tai jis visada korekciją pasidarys ir ten, žiūrėjau, nesuprasi. Žodžiu, paplušėkim, pažiūrėkim, kas čia iš to išeis. Tai vat ir viską sulitavom, atsivedim čia tą fiškę, visus tuos laidus. Dar atsivedžiau papildomai, nu, tai tą lambda zondą ten, kaip minėjau, ir dar atsivedžiau mašinos greičio, to prasme, signalą, kad galima būtų įjungti launch kontrolą, taip sakant. Na, bet aišku, čia su tuo tai pažaisim tada, jeigu išeis viskas, tai tada ir pabandysim pažaisti su tuo launch kontrolu, bet pradžiai dabar taip, dėjau savo tą zaglūškę, kad viskas dabar kaip originaliai turi užsikurti, taip pat kaip visada. Čia kaip zizė kompas. Taip, viskas reiškia normaliai, tai dabar galim šitą atjungti. Pajungti mūsų kompą ir pajungi mūsų keuliuką. Pajungim į kompą, jungsim degimą, turi kompę. Išmes dabar čia, kad priėmė, nu, pamatė kažką tai, taip, jisai pamatė, man čia loading viską supranti. Ir dabar, ką mes čia matom, rodu, kažką tai rodu. Viską sujungėm, žodžiu, pagal tą schemą, kuri čia būtent šito šuduko yra. Būtent šitam varikliui buvo schemutė, tai žodžiu paprasčiau. Jeigu nėra, tai turi pats sugalvoti, tiesiog pagal logišką reikalą. Nu, vienas žodžiu, tai sudėjom taip. Ir pagal idėją, kadangi čia dabar visi šitie yra mapai nuliai, su nuliais, tai turi būti viskas kaip originaliai ir, taip sakant, užsikurt viskas tvarkoja, tik tai dabar reikia čia susižiūrėti šitus vat visus, nu, dabar taip užvedimui gal nereikia, bet jo, reiks žodžiu susižiūrėti. Nu, žodžiu, bandom kurt, pagal idėją turėtų užsikurti taip pat kaip ir su ta zaglūške. Nu, kaip ir taip pat atrodo gal, viskas galbūt. Ar bent jau panašiai. Taip. Tai žodžiu, viskas čia visai neblogai. Ką rodo čia? Šitus parametrus rodo, tai kaip ir galbūt ir viskas čia gerai. Aišku, reiks pakalibruoti čia nustatymus, bet panašu, kad panašu. Na, kaip matom, veikia. Degimas ankstinasi. Tai, žodžiu, viskas kaip ir smagiai. Mes čia buvau stipriai per vėlyvas, dabar aš parankstinau, kadangi aš ten dar tą daviklį palikęs nesamoningai. Tai, žodžiu, kaip matau, čia tą daviklį aš perkelęs aukščiau, jis turi stovėti ši čia, va. Tai dabar vėl atkelsim atgal, nes galvenas aš pavėlinau degimą jį perkeldamas, nu, bet visą pavėlinau, nu, jis vūkas jam nepatiko ir, žodžiu, nusip. Tai mes vėl statysim į vietą ir tada jau galėsim kažką pabandyti pakoreguoti normaliau. Nu, tai viską apsidėliojom, žodžiu, kad galim būtų važiuoti. Tai dabar važiuosim kartu pilną baką kurą užpirsiu, kad nereiktų čia žodžiu su galva ilgai, nes čia vis tiek ilgas procesas bus su tuo reguliavimu. Ir žodžiu, nu jo, pasivažinėsim, pabandysim pareguliuoti visiems ausinės detonacinės. Nu, pagrindė tai čia tą degimą, kad pagaut, kad nedetonuotų. O paskui kurą dar ten davesti irgi, bet manau, kad reiks pamažinti kuro slėgį, nes visur yra taip per riebu, sakyčiau. Nu, kiek žiūrėjau, bent jau nebuvo taip, kad per liesą niekur žemėlapį. Tai jo, reiks biškį pamažinti, manau, kuro slėgį, bet kol kas paliksim, tegu riebiau biškį būna, tai tikrai nuo to blogiau nebus. Tuo labiau, kad ten nėra baisiai riebiai. Tai dabar, žodžiu, jo, sėsim, varysim mes iki kolonkės ir visą reikalą bandysim reguliuoti.
bet aš čia nerodysiu nieko, nu, ta prasme, tokio, to viso proceso, nes čia, nu, žodžiu, nėra ką čia rodyti, čia skaičiukus skaitinėjai ir žiūri, kaip geriau, ir klausai, ar nedetonuoja. Tai paskui jau šiandienos rezultatus tai parodysiu. Na kągi, nusėdo mūsų laptopas, tai spėjom pusę maždaug degimo mapo padaryti. Sakant, iki kažkur apie 3000 apsukų jau sudegimų viskas tvarkoj kaip ir. Nu, žodžiu, dar liko ten pabaigti ir, aišku, su kuru reiks dar irgi. Bet vien žodžiu, tokia stadija ir nežinau, šiandien gali būti, kad nieko ir nepadarysim, nes su to paskol pasikraus, tai jau bus vakaras. Tai va, žodžiu, buvom pasivažinėję iki Vilniaus. Spėjom pusę tą degimo mapo, čia va štai tas mapas, gražuolis visų gražumu. Tai va, žodžiu, toks va reikaliukas vyksta. Įmanoma, kad aš tą 30 čia pasiruošiu su tuo degimu važiuoti į tą Vokietiją, bet manau, kad visgi, nu, greičiausiai, kai visada, ta prasme, kad nespėsiu. Pirmadienį dar suvedimą darysim. Nu, va, dar pasidarėm suvedimą savo MQ-ui. Darim pagal M3 suvedimo tos parametrus. Nėra, kad čia baisiai skiriasi, šiek tiek ten, nu, žodžiu, aštriau viskas yra, taip sakant, labiau trasai. Tai aš kaip ir, ta prasme, ir Starletą ten biškiai aštriau trasai pasidariau, nu, žodžiu, tai čia gamintojo išgludintas reikalas. Tuo labiau, kad manau žeminta biškiai, kaip ir M3 žemesnė, ir, žodžiu, viskas labai čia turėtų būti fainai. Tai čia, žodžiu, viršui kaip buvo, čia kaip po suvedimo. Tai, žodžiu, galas esmė tame, kad pasidarė praktiškai idealiai. Čia biškiai suvedimas dešiniai pusėje sakė, kad iki galo susuktas buvo, ta prasme, jau varžtas ir, nu, ta prasme, ant želio praktiškai ant vidurio čia stovi, tai kitą pusę irgi lygiai taip pat padarė tokią pačią paklaidą į abi pusės, kad, nu, taip sakant, galas tiesiai važiuotų. Tai iš esmės čia gerai, bet, nu, šiek tiek vos vos peržengė tą suvedimo ribą, tą, taip sakant, nu, bet čia, ta prasme, nieko geriau jau neišgausi ir tuo labiau, kad originaliai, jeigu čia būtų, tai čia būtų visiškas grybas, nes žeminta mašina. Ir taip, o šiaip viskas pasidarė, žodžiu, puikiai, visa kita, priekis čia tik suvedimas, aišku, darysi, tai, ai, ne taip parodžiau, čia yra prieš, čia yra po, iškiai išgrybinau, vienu žodžiu. Tai kasteris priekį M3 praktiškai, suvedimas, žodžiu, viskas pasidarė, išvirtimas dar didesnis, čia, nu, tai čia dėl to, kad žeminta yra mašina. Šiaip, nu šiaip, greičiausiai jinai žemiau stovė negu M3, dabar kaip pagalvojau. Nu tai jo, tai išvirtimas, čia žodžiu, nėra siaubingas Starleto, dabar neatsimenu, kiek ten yra, bet jie neklystų dar didesnis ir padangų mum negraužia. Nu čia, esmė, išvirtimas ne ant tiek jisai graužia padangas, kiek kad būtų, jeigu suvedimas blogas. Pagrinde tai suvedimas graužia padangas, jeigu jo nėra gero. O čia... Nu, žodžiu, čia viskas, manau, puikiai, šiek tiek aštresnis išvirtimas, tai dar geriau ant posūkių stovės. Turėtų dabar labai fainai važiuoti, nes pirmai tai kaip be suvedimo, taip sakant, kai čia, nu, dabar pažiūrim, ant kiek čia buvo grybas. Tai aišku, išvirtimas nesidarė, kasteris nesidarė, čia ir net nerodė. Suvedimas, kaip matom, buvo iš šonus grybiškas. Galo suvedimas irgi grybas geras buvo, visai iš visi iš šona čia buvo, tai turėjo skersa šikna pagalidėje važiuoti. Na ir išvirtimas irgi čia minus 2, 3, minus 1, 5, 6. Tai jau išsikepėm testinį tą failiuką, tą čipą tiksliau. Įdėjom, veikia, labai puiku, nes žinom, kad mes gebam padaryti jį, kad jis veiktų. Tai žodžiu, nu esmė, kad ten jo, ten po klausimas, ten su tokiu checksum, ten žodžiu, kurį reikia padaryti, kad sutvarkytų ten tą failą, kad atpažintų į kompas, vien žodžiu, nelabai gaudausi. Galvojau, kad nieko nepavyks, bet pavyko, tai žodžiu labai gerai. Ir dabar žiūrėjom mes, nu būtent ten, vat aš suvedžiau tuos kai kampus, žiūriu dabar, ar jie atitinka tokius, kokius suvedžiau. Tai panašu, kad viskas teisingai, čia šiaip nerodysiu, kaip čia kas yra, nes čia labai, labai, labai sunku su akim surast, nes nu ten, ta prasme, labai ankšta mažai vietos, kur pamatyt, kaip ten, kur tas taškiukas eina. Plius per kamerą dažniausiai nesimato ten, nes kameros tas, nu, to prasme, atkūrimai kadrai, tie ten susimaišau ir nesimato tiesiog taip kaip lika akim. Tai vien žodžiu, nėra prasmės čia bandyti rodyti man jum, bet esmė, kad jo, viskas tvarkoj. Tai reiškia, galim išsikepti mes mūsų čipą, kaip, nu, tarkim, aš pavadinsiu jį baziniu. Tai kur bus visa degimo lentelė, degimo kampo lentelė, visa bus vienoda, ta prasme, ten per visas apsukas, per visas apkrovas.
Ir tada mes degimą sustyguosim su tuo piggybacku keuliuku mūsų, nes taip yra 100 kartų paprasčiau, lengviau. Ir nežinau, manau protingiausia, tuo labiau, kad jisai yra jau suvestas, visi ten tie laidai atvesti, sujungti, manau, jau padaryta. Išsilupom dar vieną čipą iš originalaus kompo, čia 2 litrų tokio senovinio biškį su 2 plokštė, bet čipas toks pat. Ir nulipdžius lipduką, tai panašu, kad jisai trinamas yra, e-promas. Tai žodžiu, mes dabar jį pamandysim ištrinti tokio biškį, sakykim, namų sąlygom. Su kempu, nes čia ultravioletiniai spinduliai, kai žodžiu pasiduoda intensyvus, tai įsitrina, gaunasi čipas. Tai mes su kempu pavirinsim intensyvus spinduliai. Tai žodžiu sakė, kas išbandė žmogelis, kad užtenka 3-5 sekundžių, kad ištrintų ir maždaug 3 cm atstumo nuo virinimo vietos. Tai pabandykim, įdomu kas bus. Ir štai mūsų čipas sėkmingai paspirgintas yra. Žiūrėsim, ką rodys flash tūlas, taip sakant, jisai turėtų rodyti, kad jisai yra tuščias. Čia geriausio atveju, aišku, blogiausio atveju, kad čipas yra blogas. Na ir patikrinus ant skaitytuvo pasirodo, kad mums iš tikrųjų pavyko ištrinti su kempu šitą, supranti, čipą. Tada įkepėm tą mapą tokį, žodžiu, kur aš padariau bazinį, taip sakant. Ir bandysim dabar su pigiu viską mes sukonfigūruoti. Žiūrėsim, kaip gausis. Jeigu mums pasisekė, tai pavyks iš pirmo karto. Ir jeigu mums dar labiau pasisekė, tai aš jį kišiu ir užsives mašiną. Nes, žodžiu, visko gali būti, ką čia žinai. Pažiūrim, ar užsiveda. Valio. Na tai ką, užsiveda viskas tvarkoje, dabar dar pasitikrinkim dar kartelį su stroboskopu ar visi laipsniai taip kaip nustatėm, tai bent jau pradžiai pažiūrėt ar normaliai, nors čia kaip ir aišku, kad normaliai, bet vis tiek pažiūrėsim. Na ir po mūsų jau kokių 200 km prasuktų žiūrim, kaip čia viskas apačioj. Tai čia, žodžiu, dar tokį, tokių vienur kitur padarau nesąmonių, kad vat, kaip hermetiko šiek tiek teptel nuo tokiose vietose, nes vat, šitas būtent jisai taip makaluojasi, biškin toksai, žodžiu, tai kad nesimakaluotų tiesiog hermetiko ir jisai, standžiai savo sėdės. Šitą standžiai ir taip stovi, tai nieko, ta prasme, o tokiose vietose, taip pat šičia. Ta anga iš priekio irgi taip nenorėjo, ta prasme, jau čia anksčiau buvo padariau šitą. Tai tokia visa makalaika buvo, tai irgi laikosi normaliai, bet ta prasme, biškį toks makaluojasi. Tai ir jinai nuvibruos dažus ten, žodžiu, kažkada iki metalo, tai va, tiesiog va, tokio hermetikų pirstelinį ir savo viskas labai smagiai standžiai sėdi. Taip pat čia ta mūsų lūpikė tvarkingai viskas fainai laikosi. Nerudinčio čia plėno, ties varštus sudėjom. Išskyrus čia kampuose dar pavėluotai sugalvojau sudėti mažesnius dar tokius, dar mažikus. Tai čia jie paprasto metalo, žodžiu, bet čia sudėsime į ką kitus. Toliau kalonėliai neleidžia, viskas sausa tvarkingai, supranti, tai gal nieko su jie nereikščia daryti daugiau. Toliau iš variklio irgi nieko, jokių nuotykių nėra, čia vos buvo padreikę prie nuo to tepalo filtro, tepalo aušintuvo, tiksliau korpuso to, bet ten įtariu, kad buvo dėl to, kad keičiau tepalus, vis tiek apibėgo ir žodžiu ten toks tiesiog. Toliau čia ant dėžės, tai aišku, bėga mum tepalas iš dėžės, už tai, kad aš nekeičiau ten tų riebokšliukų, ten pagrindėtas bėgių svirties ašelės. Taip pat ir šitą pagrindinį, aišku, reiktų pakeisti, bet kadangi, kaip 100 kartų sakiau, aš dėžę šitą keisiu iš 6 bėgių, tai už tai aš čia ir nekeičiau, nors ir iš tikrųjų galėjau pakeisti, kas tau ten būtų keli eurai, 10, gal 20 eurų būtų išėję tuos salnikėlius pakeisti. Bet žodžiu, jo, tai va, tai smagiai čia taškosi tepaliuką ant išmetimo, biškį kartais pasmirda, tai čia už tas tepalas ir bus, kad pasmirda, nes vis kažkaip galvo, kaip čia jisai neišdega tas išmetimas, naujumas tas. Visa kita čia atrodo normaliai, reduktorius mūsų jau nebeleidžia, viskas žodžiu
šiaip visą kitą labai man patinka. Na ir pažiūrėkim dar kaip čia suvedimą darė. Tai žodžiu esmė, kad nu, čia gaunasi šitie suvediminiai kraštiniai. Tie varžtai kaip ir, o šit čia išvirtiminiai. Tai žodžiu suvedimo, tai va tas dešinys ratas, kur sakiau, iki galo susuktas, tai kaip matau, tai nu, papukas žiūri taip iki pat galo, tai reiškia, nu žodžiu, šitas grinai tip top pasidarė praktiškai taip kaip reikia. Aš kai būčiau žinojęs, tai būčiau privirnęs vos vos į priekį, bet žodžiu, nu esmė, kad viskas ir taip čia gerai. Šitas kairys vos vos yra ne iki galo, nu nežinau kiek čia, bet esmė, kad irgi į tą pusę, kad iki galo beveik. Tai realiai taip žiūrint, tai originaliai, kaip su žemini mašina 30, tai turėtų ratai žiūrėti, palauk, turėtų žiūrėti, taip man atrodo buvo. Nu esmė, kad į kažkurią pusę suvedimas negeras ir graužia padangas, tai man turėtų smagiai jų negraužti, kai aš čia pasidariau tą reguliuojamą viską. Nu ir aišku, išvirtimas, tai čia žodžiu, jo, dar turiu aš laisvės čia ir į vieną ir į kitą pusę, tai yra smagu girdėti. Deja, šitos mūsų kaladėlės EBC Yellow Stuff, tai nu aš taip šiaip nestabdžiau dar galingai, bet kelis kartus taip stipriau reikėjo pastabdyti, tai biškiai buvo nustebintas, kaip jos per gerai stabdo. Nu žodžiu, ne tai, kad per gerai, bet esmė, kad kimba gerai jos, taip sakant, jau kai dar net nebuvo šių pakaitinęs, bet kažkada išbandysim, pažiūrėsim, kaip ten jų jautrumas ir kiek jos ten tos temperatūros laiko. Na, aišku, gal nežiūrėsim, kiek jos maksimum laiko, nes šitie diskai jaučiu šaibom pareitų kinietiški, tiksliau lenkiški. Nors realiai jau buvau Starleto perkaitinęs, nes tos diskus irgi pigiausius ten ir kai atvėsau, viskas buvo normaliai. Tai jo, ir dar vienas dalykas, kad jie biški nemažai tų, taip sakant, dulkių išskleidžia tos kaladėlės. Bet čia, aišku, gal nėra ko norėti. Ir šiaip kitas dalykas, tai nauji diskai ir kaladėlės, tai žodžiu, jie kol prisitrina, tai vis tiek dar biški daugiau dulkinasi. Tai vėliau, manau, mažiau bus, bet žodžiu, nesmė. Esmė, kad pas mus geri stabdžiai. Nors ir priekį gali būt, kad mum pritruks, jeigu kažkada bandysim pasivažinėti biškį linksmiau. Jeigu pritruks, nu, tai tada reiks didesnius stabdžius dėti, bet kol kas viskas man patinka. Na, tai taip galvoju, kad visgi gal varysiu šiais metais į tą Nürburgą su Starletu. Štai kad, nu, nėra čia ko tridėlioti su to 30, čia baisiausiai, kad čia būtinai su juo važiuoti, nes yra ten daugiau visokių smulkmenėlių ten, kur dasivest, kad jau būtų ledas. Bet esmė, kad ir su to pačiu kompu ten, su to degimu. Tai dabar kaip ir galima būtų ten jau sureguliuoti viską, bet vis tiek ten dabar su to mausinimu atrodo vienoje vietoje detonuoja, paskui biškį ten jau kitoje truputį jau nedetonuoja. Ten, to prasme, vienoje vietoje tu gali padaryti ten kokia 15 laipsnių tik tais maksimum, o kitoje vietoje gali padaryti ten 25-30 laipsnių ir nedetonuoja, nors jos yra viena prie kitos. Tai vėlgi klausimas, ar ten detonuoja, gal ten tik tiesiog variklio triukšmas toksai yra, nes, nu, iš tikrųjų, taip kartais sudėtinga atskirti, ten yra variklio triukšmas, ar ten yra detonacija. Tai aišku, jau kai stipri būna detonacija, ten jau jeigu per daug pankstini, tai tada jau girdisi konkrečiai, nu, bet to prasme, kai jau nuslopstini, tai tada, vien žodžiu. Tai va, tai nežinau, greičiausiai, manau, duosim mes, žodžiu, tam žmogui, kuris nusimano apie tai, kad padarytų tą mapą, viską, yra mums. O jisai dabar atostogauja, tai žodžiu, nečia ko tik dariot. Už tai varysim mes, reiškia, kitais metais, ne 30. Ir galėsit prisijungti jūs visi, kurie norėsit. Aišku, nu, prasme, su savo mašinom ten, tai būsiu jau sužinojęs, kiek kas kainuoja, kiek kilometrų ir kokie ten variantai, kokie kriterijai ir taip toliau. Tai bus labai, manau, faina. Bet aišku, reikia pirmiausia šitą kelionę man padaryti ir pažiūrėti, kaip ten kas gausis, turėtų būti šiaip smagi. Tai vat, palinkėkit sėkmės ir sekantis video bus kelionės. O šitą dabar bandau spėti susukti iki kelionės. Bet kadangi prie 30 labai mes ten nesismauksim dabar, tai manau, kad tikrai spėsim susukti.